pusfinalio ir finalo rungtynės, kurios jūsų komandai buvo pačios sunkiausios? Tai rungtynės, manau, kaip visą laiką būna, matyti, sunkiausia, didžiausia įtampa slegia pačiam finalui. Nes kada siekti to tikslo, tai kad jį pasiekti, be abejo, reikia praeiti ir tą pusfinalį, tą pačią įtampą, o kada jau žaidi tam finale, tai jauti ir didesnį ir malonumą ir tas rezultatas, kada to jau matai, kad jau kaip šį kartą mums susiklostė, kad jau keliom minutėm likus mes jau pradėjom tikėti savo pergalę, tai tas jau parodė mums tą didžiausią malonumą ir tą įtampą galiausiai nuslūgo ir visgi vertinam taip, kad vertinam tas labiausiai. Kaip jaučiatės po finalo? Dabar komanda kaip jaučiatės? Puikiai. Visi yra patenkinti, visi šypsosi, visi vis dar gyvenam. Ta euforija, ta nuotaika, dar vis liečiam tą taurę, kuri dar nėra padėta už stiklo. Pas mus dar nuotaikos labai geras. Kuriuos žaidėjus įvertintum, kurie geriausi žaidėjai žaidė, prisidėjo labiausiai prie rezultato finale ir pusfinalį? Tai turbūt gal tai ramšiai pagrindiniai ir buvo mūsų tiek Vaidas Trainavičius, tiek Tomas Bernatavičius gynyboje. Vaidas didelę dalį su Tadu darė, nežinau, vardai be abejo. Kiekvieno trūko, jeigu kurio nors nebūtų, to kumščio mūsų nebūtų, vieno komadinio ir mes nebūtumėm turbūt pasiekę to galutinio tikslo, kad šiandien galėtume. Kaip jaučiatės 2 kartus laimėję iš eilės LRT rankinio taurę? Gerai jaučiamės. Kurios buvo rungtynės sunkesnės, pusfinalio ar finalo? Galvoju pusfinalio. Mes žaidėm su patyrusiu varžovu. Manau pusfinalio, finalas buvo įtampa daugiau buvo. Dėl to sunkiai, manyčiau, žaidėm pačią. O kas atsitiko finalinėse rungtynėse po antro kėlinio, kad antrame kėlinyje, kad perėmėte iniciatyvą? Manau, vis tiek varžovas pavargo, nes žaidė tie ne stipriausias sudėtis. Manau, tas ir lėmė. Salėje buvo gana triukšminga atmosfera, ar tai veikia žaidimą, ar ne? Ne, pripratė. Klaipėdoje sunkiau būna. Kur jūsų komanda buvo stipriausia rungtynėse ir kur silpniausia? Pusfinalio, finalo? Stipriausia visur buvo. O nesisekė gal nesisekė susikaupti. Jaunuolis darė savo ir šiaip nelabai pradžiai sužaidėm finale, bet viskas gerai baigėsi. Ir kaip jautiesi antrą kartą tapęs geriausiu žaidėju? Kaip ir pirmą kartą. O kaip pirmą kartą? Gerai. Kurios buvo rungtynės jums sunkesnės, pusfinalio ar finalo? Net nežinau iš tikrųjų. Abiejų buvo sunkios. Tiesiog vienas turbūt galėjo klostėsi, kitos blogiau. Bet rezultatas... Kaip jaučiatės 2 kartus laimėję LRT rankinio taurę? Nuotaikos išties yra puikios. Pavyko įgyvendinti tai, ko siekėme. Pavyko apginti taurę. Tikrai jausmas nepakartojamas ir nežinau, netgi gal emocijos buvo žymiai didesnės dėl to, kad pačiam teko daugiau žaisti šiais metais. Prisidėti prie pergalės. Salėje buvo gana triukšminga atmosfera. Ar tai veikia jūsų žaidimą? Ne, iš tikrųjų buvo ant tiek susitelkta į žaidimą, kad pašaliniai veiksmai niekiek neveikia. Manau, tiek manęs tai visos. Ir kas atsitiko finalo rungtynėse antrame kėlinyje, kad perėmėte iniciatyvą? Manau, mums padėjo tai, jog nenulūžome pradžioje ir nors nesisekė, kryptingai laukiam to momento, kuomet gal varžovai ar pavargs. Pajutę, kad galime kabintis už rungtynių, tą ir padarėme.